klausimas, kada sistema duosim pinigų. Prašom, tada į tribūną užduoti klausimą, paprašiau. Ar kiti veikia? Taip pat buvau prašiusi, kad trumpai informaciją pristatytų Šilalės miesto VVG strategija. Tai kokioje stadijoje, kokie projektai? Ne, šiek tiek mažiau žinome apie miesto VVG strategiją. Šilalės miesto VVG yra ne Šilalės administracijos padalinys, jis nėra atskaitingas tarybai, tiesiog yra atskira asociacija, kaip kaimo VVG, kaip bendruomenė. Tai šiai dienai taip yra direktoriai, bet kažką pasakyti naują čia nelabai ką galėtų. Realiai taip yra gautas finansavimas, prasidėjusios veiklos, yra buvę 2 kvietimai buvo, tai yra neįgaliųjų ir senyvo amžiaus užimtumo kvietimai. Vienas kvietimas yra jau vertinams, perdodams į VRM, ten CPV ir taip toliau. Kitas kvietimas dar vyks procedūras ir vyksta pasiruošimas verslo projektų kvietimams ir liks kitais metais 2 kvietimai, tai yra socialinė verslo ir būtent jaunimo įgyvendinimo projektas. Tai iš esmės procesai vyks labai sparčiai ir kažko čia... Ar galiu tęsti tada toliau, kodėl ir inspiravo pakviesti ir daugiau sužinoti apie Šilalės miesto gyvenimo VVG strategiją, todėl kad ir iš gyventojų gavom klausimą apie sporto aikštelę esančią šalia stadiono ir kada jinai sulauks geresnių dienų. Žiūrėkit, aš paprastai atsakysiu, taip aš žinau šitą bėdą, šitą klausimą, taip aikštelė buvo iškasinėta. Kas iškasinėjai puikiai žinot, ne šita valdžia ir ne ana, greičiausiai dar ankstesnė valdžia ir ten ta aikštelė tokia pavirta. Tai kodėl nesutvarkyta, galėjom per eilę metų ieškoti sprendimų. Dabar taip, kai mes įsitraukėme į miestą VVG, kai gavom finansavimą, bet ten yra bendras finansavimas tiek aikštelės sutvarkymui įrangai, bet ir veiklom, tai vyks procesai, kurie, supraskim, yra ir laiką atžvilgių, parengėmėjai darbai, kurios neina nudirbti, taip visą projektą pasileisti viskam. Tai darbuotojai po truputį juda, šiais metais gal ir vyks kvietimas ir vis tiek iš tos VVG mes planuojam darbus, kiek tai leis pafinansuoti, jeigu neleis, reikės ieškoti iš biudžeto, dasidėti kažką tai ten padaryti. Bet tos aikštelės yra numatyta, jo labiau, kad šiandien aptarta projekto, tai yra tvenkinio sutvarkymo ir Ašučia, ten yra numatyta ir ne viena aikštelė, ir tos pačios aikštelės Pušynė ir bendruomenių parke papildomas aikštelės, tai tų vietų bus kur žaisti ir manau, kad po poros metų turėsim tiek vietų, kad tik būtų žaidžiančių kiekviena aikštelė. Prašom, Raimondė Gečienė. Dabar aš ne apie žaidimą, aš apie kapines. Yra liuteronų bendruomenės kapinės. Šilalėje, taip? Žinau. Taip yra. Pušyno teritorija, jinai apima partizanų užkasimo vietą dar apgaubta, yra priimta į tas kapines. Ir į mane kreipėsi liuteronų bendruomenės nariai. Ir su dideliu prašymu, kadangi jie ten tvarkė savo jėgomis ir sovietmečių tas kapinaitės ir buvo baudžiami kažkaip tai dėl tvarkymo, paskui Lietuvos nepriklausomybės metais atstatyta, sutvarkyta, įtvirtintos tos kapinės ir priskirtos liuteronams atgal tvarkytis. Dabar jie kreipėsi, kad griuva tvora ir aš turiu pasidariusi fotografijų, kaip tik šiandien pravažiavau įsitikinimui, pasidariau fotografijas ir tikrai pasižiūrėkite aplentu važiuojant link Šilų, kai važiuojam, yra stulpai griūvantis ir ten jiems atrodo ir vartai jau nebelabai tvarkingi. Jie savo lėšomis ir savo jėgomis negali lygiai to daryti, nes paveldui priklauso. Tai labai prašė atkreipti dėmesį ir prašyti pagalbos iš savivaldybės, kokiu tai būdu, ar iš kitų gal eilučių, ten, kur mes žiūrim, ar iš savivaldybės biudžeto. Atkreipdėmės ir sutvarkyti ten kiek įmanoma. Čia jau prašymas labai rimtas.
Žiūrėkit, aš šitoje vietoje retorinį klausimą turiu. Matėm mūsų miesto pagrindinių kapinių tvorą. Vietom net jos nėra, gyvatvorį dengtą tvorą. Tai aš noriu pasakyti, kad mes turim rajone ne vienas kapines ir su tom tvorom yra daug problemų. Ir kiekvienais metais kažką tai numatom, kažkokius tai darbus, vienas kitas kapines aptverti. Mes šiandien kalbam apie gimnazijų aptvėrimą, kur vaikai laksta ir dar nesam aptvėrę. Tai yra daug problemų, bet su vienais metais mes visko aptverti negalim. Tai aš suprantu, nors būtų ir liuteronų, ir miesto pagrindinės kapinės, ir šiemet ir tūbinių kapinės yra numatyta aptverti, bet dar daug kapinių, kurios yra neaptvertas, arba tvora yra labai prasta. Tai po truputį judam tais klausimais, bet biudžete lėšų šiemet nėra numatyta. Kitų eilučių kažkokių neturim. Iš religinių bendruomenių gal būtų galima kažkaip, jeigu ten pavaldui priklauso. Kodėlgi ne? Tai paraišką teikti. Taip, paraišką, jeigu jie liuteronai teiktų. Labai paprastas dalykas. Kapinės ten atvert kainuos kokį 10-20 tūkstančių, tai bus pusė programos lėšų. Aš pradėti nors per keletą metų, kur taisytinos gal vietos, gal vienas šonas. Nes čia Pušinas irgi reprezentuoja. Teikti paraišką nedraudžia. Ta prasme, galim teikti religinių bendruomenių, kitos eilučių šiai dienai neturim. Religinių bendruomenių paraišką, nežinau, kas čia seniniai, kam čia priklauso kapinės ar liuteronų parapijai, jie gali teikti paraišką. Daugiau klausimų. Taip, noriu tęsti klausimą dar apie vieną projektą, kurį nematom, bet ir girdim čia dar burzgiant už lango, kalbu apie Dariaus ir Girėno skvero sutvarkymą. Tai gal truputėlį painformuosite, kaip vyksta darbai, ar taip kaip numatyta pagal planą, gal yra kažkokių archeologinių žinių, gal kažkokių įdomybių yra rasta. Ir taip pat norėsiu pereiti prie Dariaus ir Girėno paminklo iškėlimo, kur jisai dabar yra padėtas, koks jo likimas yra. Na ir nedūsaukit, nes norisi girdėti, norisi išgirsti tiesiog. Pradžiai tiek. Žiūrėkit, patys matot už langą, kaip vyks procesai, ar jie sparčiai vyksta ar nesparčiai, kiekvienam įvertinti. Nesu čia specialistas, statybininkas, kad pasakyčiau, ar čia labai greitai vyksta ar negreitai. Man atrodo, normaliai vyks darbai. Pagal tempus, kiek mes šiemet turim numatę savivaldybei lėšų, aš manau, kad jie sparčiau vyks, negu mes turim tų lėšų. Kaip vyks ateityje, matyt, tie darbų grafiks yra taip išdėliots, kad kiek turėsim lėšų šiais metais numatę, tiek tų darbų ir vyks. Dabar dėl rastų archeologinių dalykų. Šiai dienai nieko nėra rasta, aš nežinau, nebent kol vyko tarybos posėdis, gavo informaciją administracijos specialistai, kad kažko nesustas. Nieką kol kas neradom, kiek kasėm, bet jau galiu pasakyti, kad didieji kasinėjimai eina į pabaigą, nes elektros trasa jau bus iškasta ir apsaugota, dabar vyksta didysis kasims lietaus nuotekų tvarkyms, o po to jau tų kasinėjimų liks mažiau, nes reikės kelti skverą į viršų. Fontanui dar gal reikės iškasti šitą aptechninę vietą duobę. Tai va tiek. Dabar dėl paminklo. Taip, jūs puikiai žinot, rašė vietinis spauda, buvo Facebook films, buvo ir nacionalinė žiniasklaida. Man pačiam asmeniškai teka važiuoti su gyventojais, su susitikimus ir užduoti klausimą. Susitikau su keliais šimtais gyventojų, apie 600, nei vienas nepasakė, kad blogas sprendimas buvo iškelti paminklą. Jo labiau, kad jūs puikiai žinot, kad 18 metais dar tuometiniai valdžia ir jums būnant Rima savivaldybei buvo parengtas techninis sprendimas ir buvo nuspręsta iškelti šitą paminklą iš skvero ir jis nebeturėjo būti skvere. Buvo nuspręsta iškelti į aną pusę prie gulbelės, kur matomums dar prastesnis negu dabar esantis paminklas centre. Po diskusijų nuspręsta, kad matomesnė vieta yra muziejus Vitogalo ir visuomenė, didžioji dalis, kiek man teko susitikti, visi pritar, kad tai yra matomiausia vieta, negu jis būtų kažkur paslėptas, tai už
pušų, už kitų medžių ir jis būtų nematoms ir nelankoms. Tai manau, kad teisingas sprendimas ir atvažiavus į muziejų, muziejininkai viską apie tą paminklą galės papasakoti ir taip toliau. Šiai dienai paminklas numatytas pastatyti vietoj esančio sandėlio, kurio yra prasidėję griovimo darbai, kai bus nugriauta, sutvarkyta aplinka ir ten bus pastatyta, jo labiau, kad, man atrodo, yra nupirkta ar perkama, šiek tiek reikia brėžinę įsivaizduoti tą vizualizaciją, kaip atrodys, kas ten turėtų būti, galbūt takelis, galbūt vieta tam paminklui padėti ir taip toliau. Jūs tikriausiai, kaip ir aš, turite tokį pat dokumentą, tuometinio administracijos direktoriaus Raimundo Vaitiekaus pasirašytas dokumentas, kuris vadinasi Dariaus ir Girėno skvero pertvarkymo techninio projekto parengimo. Ir jame 2018 metų ir jame yra numatyta, kad nutarta Dariaus ir Girėno skverą, skvere esančią paminklą iškelti į atminimo aikštę, o Dariaus ir Girėno atminimo įprasminimui numatyti skvere naujam paminklui. Tai vis tiek yra, kaip suprantu, galiojantis dar dokumentas, kuris suteikia galimybę šitą paminklą perkelti į atminimo aikštę. Ir nesinori kartotis, kad būtent tokiam sprendimui pritarė ir skulptūros ir paminklo projektuotojai, gerbiami purviniai. Nes dabar nėra nei kažkokio direktoriaus rašto ar įsakymo ar tarybos sprendimo, kodėl būtent, taip vienašališkai keli žmonės vadovai nusprendė nesitarti, o iškelti kitą vietą, jeigu jam buvo numatyta, nutarta ir pritarta būtent atminties aikštė. Ir nesutinku, kad šitą aikštė matoma, nematoma. Čia jums tai vieni naudojami laiptai, tai matomos vietos, tai kažkas negarsaus, tai kažkas garsaus, tai čia matys sprendžiam kiekvienas pagal savo supratimą lygį. Tai kaip čia su tuo raštu? Neveiks tema, tai kaip raštu? Taip, nepavyks. Tai su tuo raštu, taip, matėm tą raštą, raštas berods 18 ar kokių ten metų. Taip, 18 metų. Tai yra raštas, kurių savivaldybė galbūt pasirašo per dieną daug raštų. Tai yra ne tarybos sprendimas, tai yra ne direktoriaus įsakymas, tiesiog yra eilinis raštas, kad būtų prie ankstesnė techninė projektą pridėta. Kadangi buvo pakeisti techniniai sprendiniai, yra vadovavimas techninių projektų, kuriame buvo numatyta, kad paminklas iškeliama į užsakovo nurodytą vietą. Po diskusijų su gimnazijos bendruomenė ir su muziejų vadovybė buvo nuspręsta, kad iškelti į Vietogalos muziejų. Tęsiant kalbą apie paminklą, kadangi šitą paminklą projektavo architektai purviniai, buvo numatyta tam tikra koncepcija, kaip jisai sudėliotas. Suprantu, kad tiesiog rangovai jį kaip mokėjo, taip kaip sugebėjo, kaip suprato, taip nuėmė, bet kaip vyks atgal su juo pastatymu, nes vis tiek yra tam tikras išdėliojimas, konceptas, ar bus kreipiamas į tos pačius architektus, ar čia vėl bus bandoma kažką pakeisti, interpretuoti, tai kad išliktų šito paminklo meninė vertė, man atrodo, tai yra svarbiausia. Ar galvojot apie tai, kad išardyti bet kas gali, o sudėti taip, kaip turi būti, tai ką reiškia meninė vertė, tai čia matyti reikia žinių, supratimo ir matyti, tęsti tą architektų užmanymą. Pasistengsim. Matau, direktorius pasufleravo, pasistengsim, nes neturit atsakymą ir galvojat. O kas dabar, jūs galite pasakyti, kaip turėtų būti tas konceptas, ar jis toks ir buvo, tas konceptas, kuris dabar buvo skvere, ar nebuvo per metus pakeistas konceptas, kaip stovėtas paminklas. Iš esmės mes puikiai suprantam, kad tai yra paminklas. Paminklas yra iškeltas ir mes pasistengsim, kad būtų arti to, kaip jis čia stovėjo ir ten taip atrodytų toj vietoj. Na, manykim, kad taip ir bus, bet ateitis parodys.
Na, suprantu, kad nelabai kalbus dėl to paminklo, gal bus Labai kalbūs. kalbesni dėl Neklauskite kito paminklo, projekto. Labai kalbus esame. Dėl kito projekto, nes Bet aš noriu dar dėl paminklo. Klausykite. dėl... Čia mažumos valanda, ar ne? Mes užduodam klausimą, nebent jūs turit mums. Tad Neturiu. daugiau susitikimų reikėtų, ar ne? Jeigu nori pasikalbėti, tai čia mielai. Apie kitą projektą noriu tęsti. Balandžio 9 dieną berods vyks tilto per jūros upę vizualizacijos pristatymas. Ir noriu pasidomėti, kadangi vis tiek ir projektiniai pasiūlymai, ir vizualizacijos parengtos. Ten yra numatyta ne tik tilto per jūros upę projektavimas, bet ir lankymui pritaikytas ir Aukuro akmuo. Aš irgi nekartą klausiau, kaip tas Aukuro akmuo, mane teko lankytis ir visai nesenai teko pamatyti, apsilankyti, pasižiūrėti. Tai nieko vizualizacijose pateiktose, kas yra dabar, aš nemačiau, kaip tas Aukuro akmuo bus pritaikytas lankyti. Nežinau, ar jums teko būti šitoje vietovėje, bet šitas akmuo, ar ne, dėl kurio matyti ir užsikabinta, ir kodėl buvo, tam projektui galbūt yra skirtas finansavimas, tai ir to akmens pritaikymas, tai jis yra pasiekiamas per brūzgynus, per upę ir dar yra plius privačioje teritorijoje, kiek man žinoma. Tai kaip šitas dalykas bus pritaikytas? Ne tik tiltas, bet ir dar vienas objektas, kuris minimas projekte. Pagrindinis projekto tikslas yra pritaikyti patekimą į Piliakalnį, gamtos paveldą, gamtos objektą ir Aukuras yra kaip vienas įdedamoji dalių. Tai taip, jį patekimas bus galimas, kaip ir dabar, takiuku, bet tai nebus pritaikyta kažkokiais tai kitais būdais. Galbūt projektą vykdydant, jeigu sakot, brūzgynai yra, jie bus valstybiniai žemėje, galbūt bus įmanoma iškirsti, patvarkyti, bet kažkokia specifinė pritaikymą nebus. Pagrindinis tikslas buvo įrengti tiltą, kuriuo eitų patekti prie Padėvaičio Piliakalnį ir kultūros paveldą. Ten yra tai ir ne Padėvaičio, Pakise Piliakalnį. Na, manau, aš atsiprašau, nutrauksiu, jeigu yra jau pateiktas projektas ir savivaldybė teikia idėjas, ką būtų galima pritaikyti, lankyti, suprantu, tiltas yra labai svarbu, bet kam rašyti šito gamtos paveldo objektą, jeigu jisai nebus pritaikytas lankyti. Aš dabar kol kas sunkiai įsivaizduoju, nebent tikrai per viešą pristatymą bus kažkas pasakyta, bet vadinasi, jisai nebus pritaikytas ir jisai liks nuo šalyje. Tai ar prieš teikiant idėjas jūs patys lankėtės toje vietovėje ir įsivaizdavo, kaip jį galima tą padaryti? Tai žiūrėkit, tai pagrindinis tikslas, aš vėl kartojas, buvo Piliakalnio pritaikymas lankymui ir rodiklis, kurį reikia pasiekti, kad būtų atsirastų taksi iki Piliakalnio, pagrindinis rodiklis. Ar mes pasieksim šito projekto daugiau ką aplankyti, visada gali pasiekti, bet ar įmanoma. Gairės kalba taip, kad gali tu pritaikyti, tai yra lėšus panaudoti takam, tiltam, soliukam ir taip toliau. Aš kalbu tik apie tai, kas parašyta projekte. Žiūrėkit, galiu kaip pasakyti skamba projektas. Tai žiūrėkit, ar tiltas atsiradęs per upę padės patekti prie Aukuro akmens? Nepadės. Nu kaip nepadės? Aš galiu pasakyti drąsiai, nepadės. Jūs pirmiausia nuvažiuokite ir pažiūrėkite, bet nenorit ties to labai užsiciklinti. Aš manau, kad padės iš tos Kokiu būdu, nes jūs nebuvote šitoje teritorijoje, nežinot apie ką kalbate. Bet tiesiog, jeigu teikiat idėjas ir yra toks projektas, tai kad jisai būtų išpildytas iš esmės, o ne tik tais toksai pusiau lūptas, pusiau skustas. Tai jeigu darom, tai darykim daugiau, plačiau, nes investuojame šitą vietovę. Tai aišku, gal sakau, per viešą pristatymą išgirstu tai, kas galbūt pateiktame savivaldybės puslapyje projekte ir vizualiniuose sprendimuose nėra, gal kažkas bus kitaip, bet kol kas matau, kad tai yra tik tais toks rašymas dėl rašymo ar sakymas dėl sakymo, bet tai ko nematei, nežinai ir nesupranti. Man ir labai keista, prieš tai balsavom už tarybos sprendimą, kur jūs sakėt nebranginti projektų ir neradot. Tai yra nesuteikėt galimybės iš ES pakelti daugiabučiui socialiniam projektavimą 30 000. Dabar jau kalbat, kad branginkit projektą, dadėkit takų ir taip toliau. Pasakykit, kolegos, kas girdėjot, kad aš sakiau branginti projektą ir pridėti takų. Aš noriu pasakyti, jeigu mes rašome, tai kodėl nėra įtrauktas ir šito pritaikymas? Nes neužtenkam lėšų.
Nu, va, jau atsiranda kiti darbai, taip pasakyti, neužtenkam lėšų ir nebus pritaikytas. Žiūrėkit, dar klausims suprojektavo šitą tiltą, kai reikės įgyvendinti ir samatą, ar tik kiek yra numatyta užteks tam lėšų. Tai jūs dabar siūlo dar išbranginti. Aš nieko nesiūlau, aš klausiu, kaip vienas objektas bus pritaikytas. Jūs mykėt, ir čia diskutuojam 10 minučių ir dabar paaiškėjo, kad tiesiog trūkstat lėšų. Nebranginam projektų. Jūs prieštaraujat projektų branginimui. Jeigu buvo numatyta idėja už tą du pritaikyti, tai yra įrengti ir per jūros upę tiltą ir pritaikyti šitą akmenį lankymui, vadinasi, turėtų stekti į vieną dalį, ne, o dabar užteks tik už tą pačią sumą vienam. Tai jūs automatiškai pabranginate. Ne vienam, tenai nebuvo daug, gal pasakytų specialistai, kiek ten yra tų lėšų tiksliai. Nesulaukė viešo pristatymo visam objektui, visam trijų dalių objektui, šis projektas susideda iš 3 dalių, iš patekimą į Piliakalnį ir Padivič Piliakalnį kelią, kuris jau yra įvykdytas. Sekantis objektas yra, man atrodo, Paršio ežere takas, kuris yra projektuojamas ir šits. Ir visam tam yra kiek milijonas? 1,700,000 su trupučiu. Taip, tai yra tokia suma ir jau daugiau nei trečdalis yra išleista. Pagal pateiktą paraišką, tai pajūrė tiltai tenais su techniniu darbo projektu, su visom ekspertizėm, su visko yra apie 200 000. Mes turim už tą pinigų sumą įrengti prieėjimą iki tilto, kur dalis dabar yra tose teritorija yra asfaltuota, dalis yra neasfaltuota, tai mes projektuojam tą takelį iki patekimo prie tilto ir visą tiltą. Tai tiltą ir jeigu liks lėšų, tikrai praplėsim ir padarysim daugiau taką. Ta prasme, kiek užteks tam lėšų? Matau laiko nelyg ir daug, nežinau, ar kolegos norės, bet aš dar norėčiau tęsti tada su gyventojų klausimais. Vienas gyventojas taip pat iškėlė klausimą dėl Lokystos pakrančių sutvarkymo ties Aušros gatve Šilalės mieste. Tai klausia, kodėl šita vieta yra užmiršta ir netvarkoma. Ką, pritaikyms lankymą? Tiesiog, kad nesutvarkyta pakrantė, ne to, kad pritaikyta lankymui, tiesiog, kad neprižiūrėta pakrantė. Taip, perdėsim seniūnėjau, ką mes čia... Žiūrėkit, daug vietų yra, man atrodo, mieste, ypač pavasarį, ir pati savivaldybės administracija ne kartas pakrantis yra tvarkiusi, po potvinį atneštų šiukšlių ir visko. Iš esmės, visas erdvės sutvarkyti, sudėtinga, tai perduosim seniūnėjai, kad pasižiūrėtų. Dėkui. Taip pat viena gyventoja rašė, kad savivaldybė ir tarybos nariai taip pat pasvarstytų jau šviesaus atminimo Šilalės garbės piliečiui Konradui Bastijanui, galbūt vieną iš idėją suteikti naujai atsirandančiai gatvei jo vardo gatvę arba, pagalvoti kūrybiškai, kaip būtų galima įamžinti jo atminimą. Tai čia toks pasiūlymas, labiau ne klausimas, bet pasiūlymas į ateitį. Ir taip pat dar vienas klausimas apie tai, kad ar visi mero išleidžiami potvarkiai yra viešinami. Taip, visi. Ar tikrai? Ar nebuvo taip, kad visi yra viešinami? Visi. Aš galiu atsakyti, nereikia visi. Kurie susiję su duomenų neskelbimu. Taip, bet pagal teisės aktus yra visi viešinami nuo tada, kada buvo priimti įstatymus juos viešinti. Klauskite apie konkretų potvarkį, atsakys. Ne kiek apie konkretų, bet noriu paklausti, ar tose jūsų išleidžiamose potvarkiuose tikriausiai yra eilutė. Na, žinote, šis potvarkis gali būti skundžiamas Lietuvos Respublikos administracinių bylų teisenos įstatymų nustatyta tvarka ir panašiai. Ar visuose jūsų potvarkiuose yra šita eilutė? Kurios privalom, kad būtų. Jeigu juose... Taip, norminiuose ne. Taip, norminių nereikia. Norminiam ne. Tuose, kuriuose priklauso, yra visuose. Kuriuose nepriklauso ir nėra tos... Pagal teisės aktus. Nes jeigu yra nurodyta šitą eilutę, matyt, turi būti viešinama, kad atitinkamam asmenim galėtų pasinaudoti šitą teisę, kad skundžia.
Kiek maždaug per metus tokių neviešinamų yra? Tai vad sakau, 2 jau neviešinti tie. 2. Bet esame informavę ir vyriausybės atstovą. Supratau. Taip, tada dar noriu klausti, gal direktorius man atsakys į klausimą dėl seniūnijos darbuotojų atlyginimo. Taip pat buvo toks klausimas sulauktas iš rajono seniūnijų. Ar kažkaip keitėsi darbuotojų atlyginimai, ar nesikeitė, ar augo? Visiems didėja. Tai turbūt. Kurie nebuvo. Neįjungi. Nepasijungė sistema. Tai iškalbėsiu. Tai jakauju. Skardus balsas girdės visi ir gale. Buvo kasmetinė veiklos vertinimai. Tai turbūt aš kalbėsiu apie visą administraciją, nes esmės nieko nėra išskirtinis, visiems bendra politika. Tai atlikti kasmetinė veiklos vertinimai ir turbūt dauguma, ne, visiems šiais metais kilo atlyginimai. Ne visiems. Tiek dirbate pagal darbo sutartį, tiek valstybės tarnautojai. Taip, pagal darbo sutartį, tiek kas gaunantis minimalų atlyginimą, kilo minimalus atlyginimus, kuriems nekėlėm, kilo kartu su minimaliu atlyginimu, kitiems koeficientai kilo. Tai... Ne, galbūt yra tokių atvejų, kas turėjo nuobaudų arba vertinimas buvo neįvyktas užduočių. Negali vertinti. Čia vienetai. Čia galbūt arba neišdirbo pusės metų pas mus negali vertinti to darbuotojo, tai gali būti tokias sąlygas. Buvo tokie, kurie įvertinti, tie, kurie vertinami ir prastai, arba jų atlyginimas sumažėjo? Sumažėjo tikrai ne. Nes pagal statmą negali sumažėti. Gali sumažėti. Tiesiog klausiu, nes sulaukiam reakcijų, klausimų ir mano pareiga yra užduoti jūsų pateikti teisingą informaciją. Ne, tikrai niekam nemažėja, nebent man pačiam dar negauni. Tai tikrai nemažėja. Dėkui už atsakymą, taip pat gal meras ar direktorius padės dėl Obelyno daugiafunkcio centro, kokia situacija su šituo centru yra, nes tikrai iš Obelyno pareina gyventojų žinios, kad planuojama šitą centrą uždaryti. Centrą? Obelyno daugiafunkcio. Tai neplanuojam uždaryti centrą daugiafunkcio. Pakonkretinti klausimą, aš nesuprantu, po Obelyno daugiafunkcių centru veik biblioteka, bendruomenė tur savo patalpas, jie ką uždaryti? Apie ką? Tai jūs geriau žinot, tikriausiai, nes susitikimuose kalbėjote ir sulaukėt šių klausimų. Tai neįsisukinėkime ir... Koks klausimas? Apie Obelyno daugiafunkcijų centrą, aš suprantu, yra... Aš neklausiu apie biblioteką, aš klausiu... Neplanuojam užrakinti durų, bus biblioteka, veiks, taip toliau, daugiafunkcijų centre veik biblioteka. Žiūrėkit, tai klauskit konkrečiai, jeigu klausit apie darželę grupį, taip, šiai dienai darželė grupė yra tokia situacija, kad rugsėjo 1 planuoja ją lankyti 7 vaikai, kuris vienas yra ant abejonės, kuriam sausio, tai yra spalio mėnesį turėtų sukakti 6 metai ir jis jau turėtų realiai eiti į 0 klasę, nebe į darželį. Tai kalbam tada apie 6 lyg ir vaikus, dirbančių darbuotojų 8. Ir šita grupė puikiausiai veikė, kol trūko vietų žiogelį. Šiandien kalbėjom apie žiogelį ir perspektyvas ir buvom susitikę su Obelyno gyventojais ir riba 10 vaikų buvo mūsų dokumentus ir 10 vaikų. Tos ribos nebėra. Jokio finansavimo, kaip atskirs darželis jis negaus, vadinasi viskas, dabar jeigu dalinai dar gaunas, darželis liks ant savivaldybės biudžetą, o mes galim tos vaikus puikiausiai visus 6, 7, 8 ir galbūt 10, jeigu jų būtų priimti į žiogelį, prioriteto tvarka, ar jie gaus darželį be problemų. Tai tokia ir situacija. Aš manau, kad verta diskutuoti, jeigu nebėra 10 vaikų, kad tai yra darbuotojų daugiau negu vaikų, tai reikia suprasti, kokia ir situacija. Supraskime ir taip. Aš pats turiu darželinį amžiaus vaikų ir žinau, kiek mūsų grupiai, kurioje yra 20 vaikų, kiekvieną dieną lanka vaikų.
Tai tikrai nėra per 2 metus, man atrodo, ar 1 ar 2 atvejai buvo, kai visi vaikai susirėmė, nes tai serga ligas ir taip toliau. Tai supraskime, jeigu 7 vaikai, tai lanka 4, 3 vaikai ir 8 darbuotojai. Tai kažkada sprendimus reikia priimti, kad ir nepopuliarius. Jeigu 10 būtų, galėtumėm diskutuoti. Bet su bendruomenė tarpėti, kad jeigu bus toks vaikų kiekis, tada veiks, jeigu bus toks, tada neveiks, kad bendruomenė būtų tinkamai informuota ir pasiruošta. Bandžiau pasikalbėti su bendruomenė ir paklausti, kiek vaikų Obelyne gimė. Ne vieną vaiką. Tai, kalbėkime atvirai, tai iš kur tus vaikus iš Žiogelę paims. Kėliau ir klausimą, kiek vaikų išveži iš to krašto į Žiogelį. Tai išveži irgi ne vieną. Ar jūs galvojate, tėvai planuoja grąžinti tus vaikus? Negrąžins, tenai matyt mažėjams dar sparčiau auga, tai aš šiai dienai nebematau galimybės toliau ten veiklai vykti ir turėti laisvą grupę pas mūsų, neturėti vaikų ir galbūt atleidinėti darbuotojus iš Žiogelio, nes nebebus tiek vaikų. Tai reikia žiūrėti ir iš to, ir ugdyms ir taip toliau. Tenai yra 7 vaikai skirtingų amžiaus grupių. Šitie 7 vaikai ateis į savo grupės ir su savo bendramžiais bus. Dėkui. Taip pat dar noriu klausti dėl problemų žemėlapio. Nežinau, ar taip yra numatyta, dabar nepamenu pagal tvarkos aprašą, bet ar neturėtumėt suteikti gyventojams, kurie užregistruoja problemą, grįžtamąjį ryšį ir atsakymą, kad ar problema įspręsta ar neįspręsta, ar bus vėliau įspręsta, nes... Tai turėtų būti. Na, galiu pasidalinti asmenę patirtimi, ar ne, kiek teko registruoti keletą atvejų, ar ne, patvirtino, kad gavo, bet toliau kokia seka, ar išspręsta, neįspręsta, visiškai neaišku. Tai... Aš turbūt atsiprašysiu, turim darbuotoją, kuris atsakingas už problemą žemėlapį ir jis yra ilgam nedarbingume. Gali būti problemų pastrigus, nes seniūnai visą laiką perduodavo tam specialistui, kad sistemoje atžymėtų ir informuotų. Gali būti šiandieną tas procesas pastrigęs. Jūs suprantu, bet turėtų būti informuoti elektroniniu paštu, kad apie taip, kaip vyksta problemos sprendimas. Dėkui. Taip pat pamenat, kada dar svarstėm biudžetą, diskutavom dėl biudžeto, buvau kalbėjusi apie Šilalės miesto Vlado Statkevičiaus gatvės apšvietimo įrengimą ir minėjot, kad su apšvietimo projektu jau eisim tuo į tarybą. Tai jau antras posėdis, o dar vis apšvietimo projektų neturim. Tai kokia situacija yra? Galiu atsakyti, Centriniai projektų valdymo agentūrai buvo pateikta investicinis projektas, rada pastabų, rengėjas taisė tas pastabas ir ateisim. Taryba, kai tik bus viskas įspręsta, tikimės, kad balsuosit. Pažiūrėsim, jeigu tinkamai parengtas, jeigu nepabrangintas, jeigu nėra kažkokių aplinkybių nepritarti, tai viskas tvarkoju. Jūs supraskit, kad mes turim priimti sprendimus ir už tuos sprendimus prisimti atsakomybę ir įvertinam įvairius dalykus, įvairius aspektus. Taigi, kuriem projektam pritarėm, kai kuriem projektam reikia papildomų diskusijų, kai kuriem ne, tai matyti normalu, 25 tarybos nariai turi teisę apsispręsti savo teisę ir pasinaudojimą. Tai puiku. Dar dėl Šilalės miesto Šilo gatvės kanalizacijos įrengimo, ar čia juda kokie reikalai, ar nejuda, nes berods buvo numatyta biudžete lėšų. Kaip įdomus klausimai. Tai ką sulaukia iš gyventojų? Klausiat ne iš gyventojų, klausiat ten, kur jūsų bendrapartiečiai gyvena arba labai artimi žmonės bendrapartiečiai gyvena. Galėčiau ne dabar pavardėm įvardinti. Na, jūs vardinkite, aš sulaukiu ir aš negaliu nepaklausti. Taip, viskas tvarkoja. Galėčiau suvardinti, kas gyvena. Tai aš reikia pavardinti, kur jūs gyvenate. Šila gatvėje gyvena jūsų gerbiamo pirmininką sesuo, tai yra 3 ar 4 sklypus. Tai va, link to eikim.
Šitoje gatvėje, kur apšvietimą klausit, gyvena gerbiama tarybos narė. Tai jūsų frakcijos narė. Tai žiūrėkit, link ko mes vedam. Aš paprastai pasakysiu, mes vedam link to, tai aš atsakysiu. Taip, kur taip pat sutvarkyta, atnaujinta, netoli yra ta stovėjimo aikštelė. Taip, nesinaudoju tą aikštelę, būkit. Ar sąmoningai nesinaudoju? Nesąmoningai turiu vietą. Čia iš tos pusės nekaltinam. Aš klausiu, tai ką žmonės paklausia. Atsakysiu. Žmonės paklausiu, bet jaučias tendencija paskutiniais klausimais ir prieš tai klausimai buvo dėl partiečių ir mes čia sprendam, būtent su jumis valandą sėdam, nes jūsų kiti kolegos uždavė tik vieną klausimą, sprendžiam jūsų bendrapartiečių klausimus ir dėl tų potvarkių paviešinimų, žinau, dėl ko jūs čia klausate, dėl tų paviešinimų ir teismų ir taip toliau. Tai čia viskas aišku. Galim toliau tęsti čia dėl to. Tęsiu, bet kalbam jūsų partijos narių reikalus, tai noriu pasakyti taip, 50 000 biudžete numatyta, Šilo gatvėje reikia 200 000 su viršum, tiek pinigų šiai dienai neturim. Tai kiek pamenu, jūsų irgi komandos nariai balsavo, vadinasi, reikia to Šilo gatvėje kanalizacijas. Aš neprieštarauju, reikia ir Šilo, reikia ir jūsų bendrapartietis Rimantas Rimkus irgi pripažintas pažeidęs interesus dėl keliuko pasitvarkymo. Tai čia galim tęsti ir nesustoti. Jau praėjo nuobaudos, nebeteiskit žmonių, kur pasibaigė. Tai aš ką noriu pasakyti, taip reikia ir Šilo gatvėje, ir Draugystės gatvėje, ir daug kitur reikia, kur žmonės vargsta ir jaunas šeimas norėtų statytis ir nėra vandens, tai yra problemas. Kai mes ateinam į tarybą, kad nustatyti infrastruktūros mokestį ir iš to, kad bent dalį padengti, nepritarėm. O kai reikia įvesti iš savivaldybės biudžetą, šiais metais lėšų neturim. Ką daryti? Tai žiūrėkit, merė, jūs žiūrite mane, kažkuom kaltinate, nesuprantu, kuo už klausimą, nors pats į biudžetą eilutę kartu su savo komandos nariais įdėjote Šilo gatvės kanalizacijos įrengimą ir dabar ieškot kažkokių bendrapartiečių, pažįstamų ir panašiai. Taigi jūs pats. Tai gal jūs ten turite irgi kažkokį interesą, apie kurį aš nežinau. Tai pats įdėjot, jūsų komandos nariai pritarė. Tai kame problema yra? Jeigu matot, kad čia kažkokių interesų konfliktų, nedėkit, nežiūrėkit. Jūsų prašymą. Ačiū labai, kad atsižvelgėt, bet dar prieš tai, man atrodo, buvo atidėję. Tai, neįsiginkit, reikia ir šitai gatvė, ir kitom gatvėm, bet kadangi sulauktas klausimas, tai būkit mielas ir malonus atsakyti. Tai atsakiau. Truks 150 000. Ačiū, tai gal nuo to reikėjo pradėti, bet ar bus pradėti darbai iš viso, ar iš viso jie nebus pradėti? Su 50 000 mes galim paskelbti pirkimą, jau buvom praeitais metais paskelbėm, gavom pasiūlym 240 000. Gal dabar irgi dar pirmiausia ieškosit priežasčių, prie ko prikipti, bet noriu klausyti dėl mobilaus darbo su jaunimu. Tai čia visur galima. Tai mobilaus darbo su jaunimu, žinoma informacija, kad kultūros centras nėra gavęs finansavimą šitam projektui. Ar svarstote, ketinate taryboje svarstyti ir skirti lėšų būtent mobiliam darbui su jaunimu? Keista, nepartėti dirba tenai, keista. Nu, tiek to. Tai iš tos pusės, tai ką noriu pasakyti, šiai dienai turim tą informaciją, biudžetą tvirtinant tą informaciją, tik atėjo, kai jau buvo apsvarstyta komitetas ir taip toliau, agentūra neskyrė finansavimą, biudžete lėšus nenumatytas. Ką aš daugiau galiu pasakyti, bandėm diskutuoti su kultūros centro, galbūt iš asmeninių resursų, iš nežimtų etatų, kaip šiandien pateikė laisvus etatus, galbūt kažkurį etatą leisim paversti būtent mobiliam darbui su jaunimu dirbančių specialistų. Tai nemanau, kad reikėtų tęsti šitą mobilaus darbą su jaunimu. Kaip sakau, aš iš jūsų suprantu, kad nereikalingas, nes jūs skirstote rajoną pagal tai partietis arba visi kiti. Palaukite, ar taip dirbama? Dirbama taip, kad nėra biudžetų suplanuota. Daug ko nebus suplanuota, kad ateisim su patikslinimais tikriausiai. Pasižiūrėsim, nuo bodinčių pediatrų gal siūlot nuėjti. Gal nuo laiptinių remontų, gal palauks kažkas. Ar sutaupėte nuo laiptinių remontų? Tai ką dabar noriu pasakyti? Tai aš noriu pasakyti, kad pasigerinat savo tokias vietas, ne namuose, bet darbe. Pažiūrėsiu, Rima, kaip jūs laiptus
su tais laiptais, ar eis su tais Neišvengiama. Nu tai gal senaisiais bus, Neišvengiama. yra proga patekti ir nepagrindiniais. Čia jau, žinokit, prasideda, man atrodo, ne tie dalykai, dėl kurių susirinkome svarstyti, ar čia nuovargis, ar čia Nenuovargis. kiti tokie lendantis požymiai, kur vadovui nelabai gal būtų priimtini, tai gal solidumo daugiau. Tai dar vieną apie partėti, paklausyk, klausim ir baigsim. Ne taip įsivaizduoju demokratišką požiūrį. Kiek jūs suprantat savo darbuotojų prisėmė? Kur? Apie kokį nepotizmą? Įvardinkit. Kiek konkursų yra? Nu įvardinkit, kodėl aš neįvardinsiu? Nu tai įvardinkit. Ką jūs čia dabar šneka? Tai įvardinkit. Paklausti jo, prikišat, kad čia ir partiečiai. Nu biškit atsibuskit. Nu nebūkit. Įvardinkit, kodėl neįvardinkit? Buvęs meras gyvena Statkevičiaus gatvėje. Nu tai ką? Tai jūs, kai jūs kaltinat mus, kodėl kaltinat mus? Buvo šneka apie Ten yra bendras projektas Statkevičiaus gyvena buvęs meras. Ir jūs ką jūs Buvęs meras prieš yra. prieš. Pažiūrėsim, kaip jisai Priimkit balsuoja. kritiką. Aš priimu Viskas kritiką. normalu. Reiškia, prieš Tų mažų partiečių vaikų bus čia visur, gyvenimą. kiekvienoj gatvėje. Ja. Jūsų partiečiai, mūsų partiečių. Tai Priimkit kritiką. Aš priimu klausimus. Priimu. Jūs neprimat klausimų, bet aš matau, kad ir laikas baigėsi ir jūs Aš pirmininkavote. leidau dar vieną klausimą. Ačiū, kad leidot, jūs labai malonus, bet aš irgi jums noriu sužinoti, ką palinkėti. Tiesiog, kad kitai mažumos valdai tiesiog labiau susikauptumėt, būtumėt dalykiškesnis, nes mes, čia nei kažkokie draugai, mes esam rajono žmonių išrinkti ir klausim tų klausimų, kuriems yra aktualūs. Ir norėtųsi, normalios, demokratiškos diskusijos išgirstais klausimais, o ne iš karto metamų klausimų. Tai man atrodo visiems būtų ir naudingiau, ir smagiau čia kalbėtis. Tai to palinkėsiu ateityje konstruktyvesnio reagavimo į klausimus. Ačiū visiems, kas klausote. Ačiū.